Labai smagu, labai seniai nedainavau Lietuvoje. Savo mieste dar ne karto nedainavau klasikinės muzikos. Tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau atsirado tokia galimybė. Jo, ir kažkaip net keistoka, kad reikia dirbti, bet man labai patinka. Labai emocingi įspūdžiai, aš sakyčiau. Man labai patinka šis kūrinys, kurį atliksime, Finzio Dies Natalis. Net kartais labai sunku suvaldyti emocijas dainuojant, nors ir apsiverkti, ir apsidžiaugti. Todėl girdėti gyvai pirmą kartą, aš šio kūrinio niekada nesu dainavęs pats. Ir niekada jo gyvai nesu girdėjęs, todėl girdėti ir dar atlikti jį gyvai, jo, čia kažkas įspūdingo. Man sunku tai pačiam vertinti, tai nebuvo manęs mano savęs vertinimas, tai buvo iš šono. Tai aš labiau sakyčiau, jeigu žmonės taip mano ir mato, jie gali taip mane matyti. Aš nesileisiu savęs taip vertinti, nes aš pats savęs negaliu išgirsti. Deja, gal ir gerai, bet ir deja tuo pačiu metu. Jo, aš tikiuosi, kad aš augu kaip dainininkas ir kaip žmogus. Ir jo. Kažkaip taip, sunkus klausimas ir sunku atsakyti. Tai taip su atvira pabaiga bus atsakymas. Lygiaverčiai, nes skirtumo jokio nėra, žmonės visi ir skirtingi ir tokie patys klausytojai. Man net smagu dainuoti Lietuvoje ir atnešti kažką nežinomo, kažką parodyti, gal net kažkiek pamokyti kažkokios kitos muzikinės kultūros, bet kaip čia, not patronizing, ne iš aukštybių, o labiau pasidalintis atradimais, kurie man irgi buvo nežinomi, kai aš mokiausi ir gyvenau čia Lietuvoje. Jo, tiesiog pasidalinti ir pasidžiaugti kartu, kad yra tiek daug gražių kūrinių, yra tiek daug gražių patirčių muzikinių. Jo, gal taip. Jo, o skirtumo šiaip dėl scenų didumo, svarbumo nelabai yra, nes jie nesijaučia. Atrodo, kad tai yra svarbu prieš ateinant į sceną, o čia tas teatras, čia ta scena, bet iš tikrųjų dainuojant, kai ateini ir padainuoji, tu pamiršti apie tai, nes tiesiog reikia dirbti ir darbas lygiai toks pat. Jis nei sunkesnis, nei lengvesnis, toks pat. Reikia lygiai taip pat atlikti ir ten gerai, ir čia gerai.